Kalbėti apie partijos Tvarka ir teisingumas ir buvusio nušalintojo prezidento Rolando Pakso daroma tvarka Lietuvoje ir galbūt darysima. Čia rinkiminės laidos bus dar ateityje. Dabar kalbam apie interpeliaciją ministrui pirmininkui. Pone Paksai, jūs sakote, akcentuojate Leo suformavimą ir tarp tų klausimų ministrui pirmininkui yra klausimas, kodėl ir kaip be konkurso buvo pasirinktas vienas privatus partneris. Tačiau praėjusią vasarą, kai buvo priiminėjamas įstatymas, ne pataisos kaip dabar neseniai prieš keletą savaičių, bet pats įstatymas, kai buvo priiminėjamas nacionalinio investuotojo, Tvarka ir teisingumas 4 nariai balsavo už, 1 prieš, 1 susilaikė. Taigi, galima sakyti, kad dauguma balsavusių balsavo tada už šį įstatymą. Taip pat tarp jų yra ir frakcijos seniūnas ponas Mazuronis ir jo pavaduotojas Remigijus Ačas. Tai ką tai reiškia? Pasikeitė frakcijos nuomonė. Be konkurso vienas privatus partneris buvo pasirinktas jau tada, vasarą priimant nacionalinio investuotojų įstatymą, už kurį balsavo taip pat ir jūsų partijos frakcijos nariai, taip pat vadovai frakcijos. Tad aš dar kartą klausiu. Bet pažiūrėkim, reiškia, mes liktai tada kalbėjom, kad projektas bus administruojamas Lietuvos energijos pagrindu, ar ne taip? Taip, bet be konkurso vis dėlto. Jis buvo tada jau pasirinktas. Dabar jūs klausėte ministro pirmininko, kodėl ir kaip be konkurso buvo pasirinktas vienas privatus partneris. Tada aš ir klausiu, ar pasikeitė frakcijos nuomonė, ar galim išgirsti aiškę naują pasikeitusią poziciją ir kodėl jinai tada pasikeitė? Partijos, tai yra frakcijos Tvarka ir teisingumas pozicija nepasikeitė. Balsuodami už aną įstatymą, mes išreiškėm savo poziciją, kad Lietuva turi išlikti atominė valstybė. Ir be konkurso pasirinkti vieną privatų partnerį į nacionalinį investuotoją. Be abejo. Taigi, tai kam tada klausti?